Norėjau tokį parodyti bairį žmonės. Visi tie, kurie sako, kad chemtrailai čia yra pasakos. Va, pasižiūrėkit. Nuo kada debesis taip susirikio į liniuotę. Nors matė tokį dalyką gamtoj. Čia yra nuprūkšta lėktuvų. Ir vėjasi tą pučia. Susidaro debesis. Paskui lietus, audros. O jūs kaip durneliai sakot, čia sąmokslo teorijos. Nebūkit kvaili.